Sveiki, vaikai. Na, šiemet jūsų čia labai daug prisirinko. Sakykit, kurie pirmą kartą? Oho, beveik visi pirmą kartą. Kaip jums universitetas, ar patinka? O gal žino, kas nors iš jūsų, kas čia vyriausias, didžiausias viršininkas yra universitete? Gal girdėjot, kas direktorius? Šaunuoliai, tikrai galvojau, kad nepasakysit. Tai va, šiandien mus pagerbė universiteto rektorius pats, akademikas Benediktas Jotka, ir jisai dabar jums pasakys kokį nors žodį tars ir pasveikins jūs čia visus susirinkusius. Paplokim jam. Tai sveiki atvykę, mėlė jaunesnėje studentai į Vilniaus universitetą. Jūs esat labai ypatingi mums Vilniaus universitetui žmonės. Nes mūsų visas gyvenimas, visa mūsų veikla ir darbas yra kasdieninis darbas susitikti su studentais. Tai paprastai jūs puikiai žinot, kad tie studentai, kad įstoti universitetą turi būti baigę gimnazijas. Taigi normaliai mūsų studentai yra šiek tiek vyresni negu jūs. Bet jau kelinti metai Vilniaus universitetas pirmasis Lietuvoje pradėjo organizuotą vadinimą vaikų universitetą. Tai jūs esate, drįstu šiandien pavadinti, jaunesnieji Vilniaus universiteto studentai. Tai aš tikrai noriu pasveikinti jūs atvykusius į mūsų senąjį universitetą. Tai jeigu jūs turi kantrybės, aš keletą žodžių tiesiog jums papasakosiu, kas tai yra šiandien Vilniaus universitetas, labai trumpai, ir kokį vaidmenį tas Vilniaus universitetas vaidina mūsų toj šaly, kuri vadinama Lietuva, ir tikiuosi, kad mes tą savo šalį visi mylim, taip pat kaip mylim savo tėvus. Taigi, mėly jaunesnėjai studentai, jums noriu pasakyti, kad jūs atvykote šiandieną į seniausią ne tik Lietuvoje, bet visoj rytų Europoje universitetą. Tai mums didelė garbė būti senu europiniu universitetu ir būti Lietuvos mokslo tokio flagmanu ir lyderiu. Kas tai įkūrė universitetą ir kada įkūrė ir kaip jūs mano, tai senas ar nesenas? Universitetą įkūrė jėzuitai. Ir tai buvo padaryta net 1570 metais. Galite įsivaizduoti, 1570 metais buvo įkurta iš pradžių kolegija. Bet matyta, kolegija buvo labai gera, kadangi karalius, tuo metu karalius buvo Steponas Batoras, nutarė tą kolegiją universitetą. Taigi universitetas mūsų toj Europos daly funkcionuoja nuo 1579 metų. Tai patikėkit, tai labai senas ir garbingos universitetas. Tai mes visi didžiuojamės Lietuvoje, turėdami tokį seną mūsų pasaulio kultūros centrą. Ir jūs šiandien atvykote į mūsų to kultūros centro pačią širdį. Nes universitetas, ką noriu pasakyti antrą, yra ne tik seniausias Lietuvoje, bet ir pats didžiausias Lietuvoje universitetas. Pas mus šiandien mokosi apie 24 tūkstančius studentų. Galite įsivaizduoti. 24 tūkstančiai studentų. Yra šeši akademiniai miesteliai, vienas net Kaune. Ir kodėl sakau, kad jūs šiandien atvykote į pačią universiteto širdį, kadangi ta širdis yra čia, vienas iš šešių tų miestelių studentiškų yra čia ir tas miestelis, kurių šiandien sėdėti, nuo 1570 metų, nuo pat kolegijos ir universiteto istorijos pradžios. Taigi čia yra universiteto širdis, čia yra ir rektoratas, ir biblioteka. Bibliotekoje virs 5,5 milijonų knygų, galite įsivaizduoti. Biblioteka yra čia centrinės rūmas. Taigi, mėly jaunesnėje studentai,
ką aš noriu pasakyti, jūs atvykote ne tik į seniausią, bet ir didžiausią Lietuvoje universitetą ir, kaip minėjau, studentų daug. Dabar, kodėl jums turėtų būti įdomu? Studentų daug, bet aš jūsų klausiu, kokie tie studentai čia mokosi? Vilniaus universitetas yra klasikinis europinis universitetas, reiškia, kad čia galima įgyti teisininko profesiją ir mediko profesiją. Nori tapti fizikais, prašau, nori tapti matematikais, prašau, nori tapti biochemikais, prašau, nori tapti genetikais, prašau, viską mes ruošiam čia. Kokių profesijų jūs dabar besugalvosit, klauskit manęs, aš pasakysiu. Galima čia neįgyti. Filosofas, filologas, ekonomistas, vadybininkas, netgi kai kurių technikos mokslų galima įgyti. O tu dabar noriu paklausti, kokią profesiją aš nepaminėjau, galima, negalima, prašau. O, geras klausimas. Geras klausimas. Žinot, astronautus Lietuvoje niekas neruošia, bet ką reiškia astronautas? Jūs turite omenyje tas, kur skrenda į kosmosą, ne? Bet mes ruošiam astronomus. Mes turime universitetą savo observatoriją Molėtuose. Jūs galite observatorijoje pažiūrėti į žvaigždes. Tai tiesiogiai kosmonautų mes neruošiam, Lietuvoje niekas neruošia. Ir pasaulyje ruošia nedaug valstybių kosmonautus. Bet mes ruošiam žmonės, kurie pažįsta visatą, tyrinėja žvaigždynus. Yra astrofizika, astronomija, turim savo planetariumą, kur galima pažiūrėti planetariumą, matyti žvaigždės. Taigi atsakau, kolega jaunesnysis, supratot, ne? Tiesiogiai astronautų neruošim, bet daug ką ruošim panašaus. Tai prašom. Tyrinėtojas tai yra, kas, ką reiškia tyrinėtojas? Tai tas, kuris tyrinėja, ne? Tyrinėti galima organizmą. Tyrinėti galima augalus, ne? Mokslas, kuris tyrinėja augalus, žinot, vadinasi botanika. Botanikos ruošia. Tyrinėtojas. Tyrinėtojas, kuris tyrinėja gyvūnus, vadina zoologas, ne? Žuvytės, ichtiologas. Kuris tyrinėja cheminę sudėtį organizmo, biochemikas, ruošia. Ir zoologas, ir botanikas, ir ichtiologas, ir biochemikas, visus tyrinėtojus. Tas tyrinėtas yra bendras pavadinimas, ne? Tai nėra konkretus. Ruošia visus tyrinėtas. Daugiau archeologija ruošia istorijos fakultete. Yra studijų programa archeologija, kuri, tarp kitko, yra labai populiari. Kaip jūs žinot, patekti į Vilniaus universitetą nėra taip paprasta, nes Vilniaus universitetas yra Lietuvoje seniausias, didžiausias ir geriausias universitetas pagal daug parametrų. Todėl čia įstoti ganėtinai sunku, reikia gerai mokytis. Bet archeologija ruošiama ir konkursas į archeologiją yra didelis. Mūsų archeologai yra nepaprastai žymus. Tai yra labai žymus mokslininkai. Paskutinis jų atradimas, norit pasakysiu, Dubingės. Jie rado labai žymių senovės lietuvių turtingų žmonių ir mecenatų, radvilų, vadinamų kanclerių, radvilų palaikus. Jie buvo palaidoti Kernavėje, tai yra buvusi viena senovė sostinė, tai jie rado palaikus, kauliukus, ne? Dabar pasakyk iš tų kauliukų, ar čia radvilų, ar ne radvilų. Tai mūsų archeologai atrado tas kapavietes, o mūsų medikai kartu su anatomais įrodė, yra genų inžinierijos tokie metodai, įrodė, kad tie palaikai yra radvilų. Tai aš sakau, archeologija yra nepaprastai stipri Vilniaus universitete ir ruošiam archeologus. Tai nežinau, čia aš užimsiu vietą paskaitai kažką, tai aš turbūt reikėtų mane pakviesti atskirai. Nebeduodat laiko, ne? Būtinai pakviesiu, bet tikrai tiesiog dabar yra suplanuota mums paskaitėlė ir vaikai, padėkokim labai rektoriui, kad pakviesim prieš kitą paskaitą rektoriui, jeigu galėsiu, būtinai užreikiu. Tapti, taip. Būtinai, aš prisiminsiu.
fizikos fakultetas, ko gero, ir pats geriausias universiteto fakultetas, nes labai daug yra profesorių. Ten apie 40 profesorių vienam fizikos fakultete. Ir, pavyzdžiui, lazerių fizika, lazerių tyrimo centras yra vienas geriausiai Europoje. Taigi fizikai pas mus yra nepaprastai gero lygio ir fizikos fakultete yra labai pasaulinių lygio mokslininkų, ypatingai lazerių tyrimo centrą. O su lazeriu gali ir lėktuvą numušti, ir karpą panaikinti, ir jie taiko ir medicinai lazeris, ir daug kitur. Bet man jau nebeleidžia kalbėti, todėl aš priverstas jums palinkėti sėkmės. Labai ačiū, kad jūs atvykote į seną į Vilniaus universitetą. Mes didžiuojamės turėdami tokį seną, garbingą universitetą ir linkiu sėkmės. Man nebeduodo žodžio ten mergaitė. Yra tvarka, matot, studentė, rektorius sako, stop, užteks tau kalbėti. Ir aš klausau. Gerai, sėkmės. Vaikai. Dabar pradėsime mūsų pagrindinę dalį, paskaitą. Noriu pristatyti jums mūsų universiteto garbę dėstytoją, Gritą Skujienę. Ji yra gamtos fakulteto atstovė. Prašom paplokit ir suteikiu jai žodį iš karto negrįžtą. Prašom klausytis paskaitos. Tai laba diena visiems. Kad tik jums šnekėjo, ir jūs klausėte apie tyrinėtojus. Tai va, noriu pasakyti, kad kai jūs pabaigsit paskaitą klausyti, ir jeigu būsit geri klausytojai, tai tada jūs galėsit pabūti truputėlį tyrinėtojais. Jeigu atkreipia dėmesį, va štai tenai stovi binokuliaras. Per binokuliarą jūs galėsite pasižiūrėti kokį nors parazitą. Ar žinot, kas yra parazitas? A, kas yra? Bakterija, toliau kas dar? Astaridė, taip, kas spinuosis, taip, tai va, apie visus aš po truputėlį šnekėsiu, taip, ir mes pabandysim dar ir skaidruolės pasižiūrėti. Tai va, vienas dalykas, vadinasi, galėsit būti tyrinėtai, jeigu įdėmiai klausysite. Antras dalykas, aš jums noriu pristatyti nematą, matot, čia yra užrašytas toks matas, ateikit čia, prašom. O štai čia jūs matot gyvą studentą, kuris yra magistrantas ir kuris šiandien net laikė egzaminą. Įsivaizduojate? Ir laikė iš tų pačių parazitų. Tai va, paplokit, prašom. Nu tai padės jums parodyti. Taigi, na, aš pati esu iš zoologijos muziejus. Kas žino, kas yra zoologijos muziejus? Nu, kas žino? Apie gyvūnus. Taigi, pagrindinai, tai iš tiesmės šnekėsime apie gyvūnus. Taigi, kaip jūs žinote, gyvūnai yra įvairūs. Ar mes esam gyvūnai? Ne. Kas pasakė ne? Pakelkit rankas, kas pasakė ne? Nesam gyvūnai. O kaip atpažįstat, kad jūs esat gyvūnai? Nu, pasakykit kas nors. Kokie mes esam? Mes esam žinduoliai, mes žindam. Ir pieną geriam, taip? Geriam. Tai mažiukai buvo. Tai vadinasi, mūsų artimiausi draugai, tai yra kas? Kodėl? Visi žinduoliai, netgi tie, kurie plaukėjo po jūrą. Na, o įdomiausia, kadangi mes esam gyvi, tai ir mes esam valgomi. Taip? Kaip manot, ką valgo? Štai žiūrėkit. Valgomi plaukai. Taip? Pačiupinėkit visi savo plaukus. Turite ko nors gyvūnų kokiu nors? O iš kur žinote, pasižiūrėkite kaimyno plaukus, o gal ten yra? Ar radote gyvūną? Gerai. Dar ką galim rasti? Galime rasti ant odos. Ogi pasižiūrėkite savo rankas. Ar matot kokių nors dėmelių? Tik tai rašalo, ne? Tada gerai. Pasirodo, kad mes neturim širdį. Ar turit širdį? Parodykit, kuriai pusė širdis?
turit kurio? Iš šito, iš šito? Sakė dešiniai? Gerai, gerai. Taip, pasirodo, net širdy gali būti parazitų. Gali būti, o labiausiai būna virškinimo daly. Ir šiandien mes šnekėsim ir žarnose, kaip matot, va štai čia, va, jeigu pro burną patenka, tai paskui eina, patenka į skrandį, skrandį iš kiaušinėlio kažkas išsirita, taip, tada patenka į žarnyną ir žarnyne atsiranda kirmelaičių. Ir kada atsiranda kirmelaičių, tai mes tada ir turime gyvūnų, tai mes esam valgomi, ne? Gali būti net plaučiuose, gali būti nervų sistemoje, na, o gali būti netgi šalinimo arba lytiniai sistemai. Taigi tai patenka. Žiūrėkit, jūs vienas kitą lietėte, įsivaizduojate, jūs galėjote perduoti gyvūną. Taip pat yra gyvūnų, kurios perneša vat štai tokie gyvūnėliai. Gal pažįsta tokį žaislinį gyvūną? Kas čia galėtų būti? Gerai, kas pasakys, kokią lygą perneša pelytė? Mantelija. O kas pasakys, kokią nors, kokią kirmelę mes galim gauti iš pelytės? Astaridė, taip. Dar kokią galim gauti? Ką? Marą galim gauti, taip, bet maras tai ne gyvūnas. Aha. Nu, gerai, pažiūrėsim. Taigi, gali būti ir per tokius gyvūnus. Gali būti, kad mes galim kažką tai kvėpti, arba, kaip jau minėjau, suvalgyti arba išgerti. Taigi, apie ką šnekėsime? Šnekėsime apie tuos, kurie patys atskrenda. Taip, pažįsta tokius. Šnekėsim apie tokius, kurie atskrenda ir perdoda ką nors, arba tiesiog užsikabina. Taip pat šnekėsime apie tokius, kuriuos pamatyti plika akim neįmanoma. Reikia padidinimo stiklo ir specialaus, tai yra mikroskopo. Taip pat šnekėsime apie kirmelės, kurios neturi akių, neturi nosis, burnos, gali neturėti, gali turėti su trimis lūpomis, įsivaizduojate? Ir kurie labai mėgsta valgyti net ne mus kartais, o mūsų, pavyzdžiui, čipsus, saldainius, a ne? Ir viską, kas ten pas mus pilvukė yra, ne? Prisimenat, ką turit pilvukė? Ir šnekėsim apie tokius, kurių ilgis yra beveik kaip brachiozauras. Nu, kaip kas gali pasakyti? Koks didžiausias kaspinuotis gali užaugti jūsų pilve? 28. Nu, tai perskaitėt, jau matėt? 25 metrai. O kiek bus 25 metrai? Paskaičiuokim, kiek aš perėsiu per čia, kiek metrų bus? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bet pradėsit nuo mažiukų. Taigi visi prisimena erkes. Kiek erkių pasaulyje yra, žinot? Kiek? Daugiau, kas daugiau? 5000, kas daugiau? Yra 3 kartus mažiau negu lietuvių žemėje. Milijonas. Rūšių. Ne,
du. O Lietuvoje kiekvienais metais suserga apie 600 žmonių erkinio encefalitų. Laimo liga daugiau, 1000. A vat kas yra ir Laimo liga, ir tas erkinis encefalitas? Tai vat štai, jūs, jeigu vartote kada internetą, tai jūs galite rasti tokį vasaros stovyklą, kur galite pasimokinti apie erkes. Ir štai čia, ava, nėra. Taip, čia mes negalėsim, o namie jūs galėsit, jeigu jūs prisiminsit adresą. Taip. Gal galit pasakyti, kuriai vietai dabar rodysiu jums erkę? Čia vat kur nors erkės gyvena? Ai, galyčiau būna? Būna. Ant žolyčių būna? Taip. Ant žmonių būna? Jeigu pasižiūrėsite, tai jos būna daug kur. Jos būna ir ant ežiukų mažiukų, jeigu matot. Matot? Pažįstat šitą gyvūną? Gali būti ir ant paukštelių, tai yra lizduose, pasirodo. Todėl yra toks įspėjimas. Niekados, jeigu randate lizdelį lauke, niekados jo neneškit namie, namo. Nes tenais visą laiką gali būti mažyčių, mažyčių erkių vaikučių. Tai yra erkių lervų. Ir tos lervos, jos, jeigu nėra paukštelio, tada jos ras jūs. Ir ką jos darys? Jos įkas, jos įleis seilės, su seilėmis gali įleisti kažkokiu mažyčiu, mažyčiu parazitu, nuo kurio jūs galite susirgti Laimo liga arba encefalitu. Ir tada jau bus nelabai gerai. Bet iš tiesų mums pavojingiausi ne tie, kurie puola ežiukus ir kurie puola paukštelius. Paprastai jos tik vieną kartą prisisirbė, iškėrė kraujo ir nuropojo tolyn. Bet mums baisesnės yra tos, kurios apsilanko ant didesnių gyvūnų. Kurios jau pagauna kokį šunį, arba lapę, arba katinėlį. Ir tada katinėlis ir šuniukas parneša mums į namus. Nebūtinai į namus gali sodą atnešti. Ir sodė, netgi mes vaikščiodami arba Vingio parke, mus gali užpulti. Mažytis, mažytis sutvėrimas. Na, o štai čia jūs matote kitokius gyvūnėlius. Čia ir gerkė. Ir matote, kaip atrodo dėmelė. Sakiau, pasižiūrėkite savo rankas, ane? Ar neturit rankelį? Tai vat, štai čia jūs matote jau gyvūną, kur kiti gyvūnai, ne žmonės, jau nieko dėti. A, vat jūs paprasčiausiai važiavo troleibusu, pasilaikėt už rankinus. Ir vat įsivaizduokit, ten gali būti likti koks nors dėdė arba teta, paliko jums siuntinuką. Tokių mažyčių, mažyčių mikroskopinių erkučių. Tos erkutės prisikabina, tada pragriaužia skylutę odoje, ten padeda kiaušinėlį, tai yra po 2-3 kiaušinėlius kasdien. Iš tų kiaušinėlių išsirita mažutės erkutės. Ir jos vėl griaužiasi į tą pačią odą. Ir to jodoje susidaro daug visokių takučių. Va, matot toksai va čia, toksai va, matosi toks va, didesnis groželis, tai yra takas, kur patelė vaikšto ir prideda kiaušinėlį. A kaip išvengti, ką norėt pasakyti? Ar galima pagydyti? A visų pirmiausia, nesusirgti. Tai yra kiekvieną kartą plauti rankas. Taip? Ne tik prieš pietus, bet jeigu jūs tik tai kažkur parėjote, iš kažkur parėjote kažką, tai lietėte, būtinai nusiplauti, kol nespėjo jinai įlysti jūsų odą ten gyvyn. Jinai tik prisikabino. Nu? Taip.
Deja, šitie gyviai, jie gali įsisturbti ir žiemą, nes troleibusai nėra šalta. Ir ant rankinos jūs gali pasilikti. Na, o jeigu jūs jau vis tik jau turite, tai aišku, jums jau teks vartoti, teptis visokiais tepaliukais. Reikės lyginti, plauti visus drabužius. Reikės keisti visus drabužius ir patalynę visą keisti. Ir viską dezinfekuoti. Taip yra vadinama šitas dalykas. Atkreipkite dėmesį, kaip gyvūnas atrodo. Jeigu matote patį gyvūną, tai jisai akių net neturi. O kaip, gal žinote, kad ir tos erkės, kurios miške gyvena, jos akių neturi. O kaip jos užuodžia, kad jūs esate? Kraujo šilumą, o kuo užuodžia? Nosim, o kur jos nosis? Pasirodo, kad ant kojo yra tokios tikrai specifinės nosis. Hėlerio organai. Ir tie Hėlerio organai pasirodo jos užuodžia. Įsivaizduojat? Ant kojo turi nosis. Na, o štai čia jau jūs matote kitus gyvūnus. Taip, kuriuos irgi galite rasti, kai kada vienas pas kitą galvoja. Taip, čia yra utėlės. Matot, dvi netgi, mane tokios šonė. Pasirodo, ir jos turi tokį keistą vystymąsi, bet mes jau šnekam apie vabzdžius, ne? Tai va, žiūrėkit, dvi utėlės pasimyli, padeda kiaušinėlius, ne? A kur tas kiaušinėlius padeda? Pasirodo, prie plauko, prilipina. Ir tada jūsų tėveliai sako, kad atsiranda tokių baltų glindų. Ne pleiskanų, yra ir pleiskanos. Pleiskanos byra, a glindas nebyra. Kas dar yra įdomiau, kad pasirodo, netgi technikoje buvo nukopijuoti šitie gyvūnai. Atkreipkite dėmesį, va štai čia jūs matote tokias va kojytės. Matote, aš esu rodiklę bandau parodyti tokias kojytės. Tai vat pasirodo, kad tokios kojytės nebereikalo, jisai yra, į ką panašu ta kojytė? Į žnyplę. Į žnyplę. Tai vat žnyplė buvo nukopijuota nuo šitų utėlių. Kai žmogus pamatė, koks geras prietaisas yra žnyplė. Parodykit visi, įsivaizduoju. Ką jis ten kabina? Jis įkabina plauką, suspaudžia ir taip gali perlipti. Na, o patys gyvūnai, vat kai išsirita iš vat štai šito kiaušinėlio, jie pasirodo, ne iš karto suaugėliai būna, o jie neriasi. Kas nors girdėjot, kaip neriasi šitokie vabžiai? Kas buvo muziejuje šeštadienį, gal pamenas, nu? Gal žinot, kaip neriasi? Gal galit pašaukti, pasakyti, kaip neriasi? Nu? A, vat visi savo pačiavo, pasičiupinėkit pačiavo. Įsivaizduokit, šitoj vietoj plyšta, jums viso oda, ir jūs išlendat lauk. Norėtumėt? Bet kai plyšta, įsivaizduokit, jeigu jūs buvot tokie, jūs taip auktelis. Paskui jūs gyvenat, griaužiat, ką jūs griaužiat? Ką šitie gyvūnai griaužia? Plaukus, odą, ne, krauju piškiu iškandatą, ne? Tada vėl plyšta ir vėl taip ukteli, taip? Ir taip vis didesni ir didesni. Norėtumėt būti tokiais gyvūniukais? Bet užtat šokinėti, tai jūs mokate. Mokate. Ir turbūt ne vieną kartą pagavot kokią nors blusą. Ar pagavote blusą? Nepagavot blusos, niekada šuniuko vadinėlio nematėt, kad ten šokinėja kažkas nuo šuniuko. O kaip jisai šokinėja? Pažiūrėkite, jis pasirodo turi labai ilgas kojas.
Matot, va štai čia. Ir va štai su šitom kojom jisai sugeba peršokti. Nuo vienos galvos ant kitos, nuo dar vienos ant kitos ir ant kitos. Ir tų plusų yra pačių įvairiausių. Vienos jos labai mėgsta žiurkytės. Kitos mėgsta katinėlius. Dar vienos mėgsta šuniukus. O kai kuriom patinka tik žmonės. Na ir pasirodo, kad blusos irgi sukelia niežėjimą. Jums tai vietai niežti labai žaizda atsiranda ir taip toliau. Ir pasirodo, kad gali pernešti ir ligas. Vat pavyzdžiui, jeigu nuo žiurkės peršokant jūsų, tai jau problema. Na, o štai čia turbūt jau tikrai visi pažįstate šitos. Tai yra, kokio gyvūno kojos ilgesnės pusantro karto už kūno ilgį. Uoda, teisingai. Ir tas uodas, kai kanda, ar jis yra mums pavojingas? Yra pavojingo, yra paprastų. Mano tėtis sakė, kad nuo uodų net miršta žmonės. O nuo kokių uodų? Nuo Lietuvos? Nuo maliarinių uodų. Taip. O kaip jūs atpažinsit, ar ant jūsų atsitupė maliarinis uodas ar paprastas uodas? Ne, ne didesnis. Žaizda palieka didesnė, ne? Ką? Taigi, girdėjau atsakymą, kad kai šitas uodas įkanda, gal mes nepajaučiam. O kai paprastas įkanda, ar mes jaučiam? Mes nejaučiam, bet mes girdim, kaip jisai atskrido, ne? A pajaučiam truputėlį vėliau, kai jisai prisisirbė ir toks raudonas išpamsta, ne? Tada neaiškiai ir po to yra pati didžiausia problema. Taigi, dėmesio teisingas atsakymas. A kaip paprastai, paprastai atpažinti? O pasirodo, reikia pasižiūrėti, a kaip jis tupi? Jeigu jis tupi taip lygiagrečiai, kaip mano ranka, tai tada yra paprastas uodas. O jeigu pilvelis pakeltas, tai gali būti maliarinis. Bet, aha, bet Lietuvoje yra tik tai 6 maliarijos susirgymo atvejai. Tai yra tropikinė liga. Ten, kur šilta, va, kai jūs nuvažiuosite, ten jūs galit rasti. Tai yra Azijoje, Afrikoje, viduržėmio jūros pakrantėse. Tai va, tai išeina taip, kad Lietuvoje mes nelabai mes turim kaip perduoti. Bet užtat labai gerai turi žinoti, kai jūs kažkur važiuojate, tai reikia būti labai atsargiem. Ir va, štai čia jūs matote, o kokie randai lieka. Bet pasirodo čia ne nuo uodo, o dėl to, kad kai uodas atsitupia ir kai jisai įkanda, jisai leidžia seilės. Ir tose seilėse yra specialių medžiagų, kurios ne tik tai jūs, kad nejaučiat skausmo, bet pasirodo ten yra ir tokie vienalašiai gyvūnėliai, tai yra leišmanijos. A vat jos, tai jau lenda į lastelę, ją gražiai sugriaužia ir mum lieka randas. Suvokit? Bet turbūt tai nebaisiausia. Tai vat, kada jūs važiuojate kur nors, labai gerai turėti kelionių vaistinėlę ir vėlgi pabandykit pasieškoti ir jūs rasite internete, kad yra tokia kelionių vaistinėlė, kurioje yra labai daug patarimų paprastų, kaip reikia pasiruošti tokiam kelionėm.
Ir ypatingai tada jūs važiuojate į egzotiškus kraštus. O jeigu jūs grįžtate ir jums ten skauda ar pilvuką, ar ranką, ar akį, ar nosį, ar dar ką nors, tai būtinai turit konsultuoti su gydytoju ir papasakoti, o kur jūs buvote. Nes tada gydytojas bandys suprasti, a ką jūs ten galėjote sutikti kokį gyvūną. Na, tai vat vėlgi jūs matote dar vieną vabzdį. Taip, tai yra blakė ir manau, kad jūs visi, pakelkit rankas, kas paragavo blakės? Vienas, daug paragavo, kas dar paragavo blakės? Na gerai, o kas žemuogės rinkote pavasarį? Ir kas taip netyčiai įsidėjote į burną ir fū, tokia žemuogė buvo? A? Ne, neprisimenu. Arba vietės rinkote ir taip įsidėjote į burną ir fū, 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 spjovėte, kažkas tokio buvo keisto. Prisimenat? Tai va, pagal rankų gausumą matau, kad jūs tikrai matėte ir žinote, kaip tai blakė kvepia. Ir koks jos skonis yra. Tai va. Na, o jeigu jūs Amerikoje, tai pasirodo, ten blakės bučiuojasi. Jos užlipa jum ant lūpų ir gali įkasti ir tada jos irgi įleidžia parazitą. Gali padaryti ir tokį dalyką. Tai yra tokios tripanosomas. Na ir štai tada atsiranda jūsų organizme tokios pūslės. Ir galima labai stipriai susirgti. Pasirodo, kad šita liga sirgo netgi Darvinas. Jisai apsilankė Pietų Amerikoje ir kažkaip pamiršo pasižiūrėti, kaip apsisaugoti nuo tokių blakių. O kur tų blakių rasite? O pasirodo, jūs į bet kokius namus, kai kada jeigu įeinate, ten netyčia, jeigu žmonės nėra labai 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 tvarkingi, galima rasti tokių blakių. Tik tai yra visa problema tame, kad jos dieną prie jūsų nereplioja. A kai jūs užmiegate, jos per patalą tyliai, tyliai, tyliai ateina. Ir jūs pabučiuoja. Na, o štai čia galite pamatyti ligą, kurią irgi platina gyvūnai. Ir kurią galima labai lengvai susirgti, paprasčiausiai netgi sumuštinį valgant. Vat jeigu jūs valgote sumuštinį su vištiena, ir jeigu tai yra gatvėje, pavyzdžiui, nenusiplovėt rankų, ane, gatvėje pasiėmėt ir iškart valgot, tai pasirodo, jūs netgi galite va tokiu būdu nebūtinai niežai susirgti, nebūtinai dar kas nors. O kartais, pavyzdžiui, galima gauti ir štai tokių bakterijų. Ir tų bakterijų, kurių taip beveik nesimato, jos per 8 valandas pasidaro 33 milijonai, prisidaugina. Tą maistę įsivaizduojate? Tai va, reikėtų būti labai atidiems. Na, o štai dar vienas pavyzdys. Ar taip galima glostyti ir bučiuoti katinėlį? Tai va, kaip jūs matote, tai yra pati dažniausiai ir didžiausia klaida, kurią kartais padaro žmonės negalvodami. Tai yra, katinėliai pasirodo, irgi gali turėti mažyčių, mažyčių, mikroskopinių gyvūnėlių savo viduj. Ir vat jeigu tie gyvūnėliai pakliūna pas jūs, pasirodo, jūs galite susirgti. Iš pradžių tai atrodo kaip gripas. Bet pavyzdžiui, jeigu pakliūna toks gyvūnėlis pas mamytę, kuri laukiasi vaikelio, tai kartais ir vaikelis gali gautis apsigimęs. Tai yra tokios didelės problemos. Na, o kodėl atsiranda kirmelaičių? Ne, maistą jūs dažniausiai sveiką valgote. O galbūt gali ir kitaip dar nebūtinai, kad sveiką maistą. No. No. Dėl to, kad nesiprausiame.
Taigi, pirmiausia, jau girdžiu, ne nuo saldainių, bet dėl to, kad mes saldainį įsidedam į burną, nenusiplovę rankų. O dabar pasižiūrėkit visi savo nagus. Jūsų nagai nukirpti su žirklėmis ar nugriaužti? Eva, pas jūs, pažiūrėkit visi savo dabar rankas, ne? O dabar po panagėse, po nors turite? Tai vat, pasirodo, kad mes galime turėti panagėse mažų mažų irgi kiaušinėlių. Jeigu jūs pagriaužiate nagus, jūs prarinate kiaušinėlį. Kiaušinėlis, nugarma jums čionais į skrandį. Skrandyje jį pavirškina biškelį, iš to skrandyje patenka į žarnyną. Ten jūsų pilvuke išlenda maža kirmelaitė. Kirmelaitė keliauja. Ten gilin. Ir naktį jinai išlenda pasižvalgyti. Tai yra spalinukės. Pro ten. Ir štai čia jūs matote, kokios jos mažos. Tos yra mažos kirmelaitės. Ir tai yra didžiulė problema. Nes kai jūs vėl naktį mėgodami, nežinodami pasikasote, nes baisi niešti, kai jūs atsikeliat ir jūs paskui vėl, sakysim, vidury dienos pagriaušit nagus, jūs ir vėl nurysit tos kiaušinėlius. Nes kiekviena šita spalinė per naktį, viena tik tai kirmelaitė, padeda 15 tūkstančių kiaušinėlių. Na, o jūs man visi šnekėjote apie kokią gyvūną, apie astaridę. Tai va dabar pas jūs pavaikščias Audrius ir prineš parodys, o kaip atrodo astaridės. Jos priklauso tai pačiai grupiai, kaip ir spalinė. Ir štai čia jūs galite pamatyti ją išlakuotą. Ir negyva. O ten jūs matote varną. Ar žinote, kas yra varnuotė rūkėlis? Tai va štai tenai pas jūs rodo varnuotas kirmelaitės. Tik tai visa problema yra tokia, kad šitas kirmelaitės yra, aišku, ne iš žmogaus ištrauktos. Jos yra patekusios iš gyvūnų. Kaip matote, ten gali dalyvauti ir karvytės, ane, gali būti ir paršeliai, bet aišku, gali būti ir žmonės. Na, o štai turbūt man pati baisiausia liga, kurią mes galime gauti. Nu, atsakykite, iš ko? Vat matot visą vystymosi ciklą. Iš kokių gyvūnų? O, iš kaip jūs žinote. O aš galvoju, kad jūs man sakysit, kad kokas tai yra kaip Gustavas. A ne? Čia gal Gustavas parodytas? Ne Gustavas. Kokas yra laivo virėjas? Tai vat kurioje vietoj čia laivo virėjas yra? Kuris duoda kažką tai. Taigi, jūs matote echinokoką. Echinokokas tai yra echino. Tai yra, pasirodo, maža kirmelaitė. Tik tai 5 mm dydžio. Bet užtat kokį džiaugsmą jinai sukelia žmonėse. Tai va dabar galit pasižiūrėti, jums vėlgi praneš. Pasirodo, jisai gali sukelti tokias pusles.
susidaryti. Ir jumyse susidaro arba kepenyse, arba smegenyse. Čia yra visi stuburiniai gyvūnai, visi žinduoliai. Gali susirgti tokia psichopozė. O ką turi šuniukas? Pažiūrėkit, jūs teisingai sakėt, kad šuniukas yra tas gyvūnas, kuris gali išnešioti jos. Tai va štai čia jūs matote, kad šuniukas turi mažą 5 mm tik tai kaspinuoti, iš kurio patenka į aplinką kiaušiniai. Ir va, kai mes rankų vėlgi nenusiplauname, mūsų organizme patenka iš skrandžio į kraują, iš kraujo pasivaikšto po visą organizmą, patenka į kepenis arba į smegenis. Ir tenais toks mažas kiaušinėlis pradeda pūstis. Pučiasi. Susidaro va štai toksai gumbas. Ir tame gumbe vidui, tai yra pūslė tokia, ten pilna va šitų kirmelaičių vaikučių. Ir kiekviena jų gali vėl išaugti. Na, o štai čia tai mes artėjame prie dinozaurų. Šitie kaspinuočiai turi labai sudėtingą ciklą. Ir štai čia jūs matote tokią daiktą. Pranešu. Kaip jūs manote, kas tai galėtų būti? Pažiūrėkite, jinai turi siurbtukus. Parodyk, kurioje vietoje siurbtukai. Matot, 4 siurbtukai. Jinai turi kabliukus. Čia. Toks gali būti pas mus. Taip. Bet čia iš tiesų jums padidintas, kad jūs suprastumėte. Čia jūs matote galvą. Atpažinote, kad čia yra galvutė. Ir šita galvutė prisikabina pilvutė. Ir va štai šitoje vietoje yra kakliukas. Nuo kakliuko eina narelį. Ir čia vis kas 5 minutės vis priauga po narelį. Zink. Ir taip ilgėja. Ir tas kaspinuotis gali užaugti iki 25 metrų. Taip. Bet ar dabar pasižiūrėkite ciklą? Ar jis kaip patenka pas mus, kad užaugtų? Pasirodo, jis turi nukeliauti ilgą kelią. Iš tiesų šitie kaspinuočiai iš žinduolio kiaušinėliai turi patekti ant žemės. Žemė ant žemės lietus nuplauna į vandenį. Vandenyje susidaro tokia lerva, kuri plaukioja, paplaukioja. Štai jie pagauna mažas vėžiukas. Vėžiukė. Jinai pabūna kažkurį laiką, po kiek laiko ją praryna. Jinai ten dauginasi, šiaip iš tiesų, jų ten daugėja. Ir kada tokį vėžiuką praryna žuvytėje jos vėl dauginasi, nulenda į raumenis. Ir kai mes valgome žuvį, va pasirodo, mes, jeigu ta žuvis nėra gerai iškepta, tada jau išsiverčia šitą lervutę ir jau žmogaus organizme pilvukė užauga 25 metrus. Na, o štai čia jūs matot vieną tokią ištrauktą ir matote realiai, kaip atrodo mažytė galvutė, kaip smeigtuko galiukas. Bet paskui jinai platėja ir tenai seniausi nareliai. Ir taip atrodo vienas narelis. Tam narelyje nėra burnos, bet siurbia maistą visų paviršiumi.
Taip. Ir galim turbūt jau apibendrinti, kad jeigu jūs norite išvengti gyvūnų, kurie labai mėgsta mūsų kūną, tai jūs turite prausti rankytes, taip, pieštukų negriaušti, nagų juo labiau, nuo žemės, jeigu ką pakeliate, tai burną galima dėti, jeigu kažką nuplaunate, nes kitaip jūs galite gauti kirmelaičių. Su šuniukais draugaujate, bet visada per atstumą. Taip? Na, ir ko aš jums nepasakiau, apie ką žadėjau? A pasirodo, kad kirmelės, net jeigu jos kartais ir baisios, kartais gali būti ir saugomos. Ir gali būti naudojamos. Pasirodo, net tuos pačius didelius kaspinuočius kartais naudoja žmonėms gydyti. Taip. Na, o štai čia jūs galite pamatyti dėlę. Pasirodo, faraonai jos naudodavo ir gydydavo, prisidėdavo prie tam tikros vietos ir ką siurbdavo dėlė? Kraują. Ir pasirodo, tas žmogus pradėdavo geriau jaustis. Ir pasirodo, kad šiandien ir Lietuvoje yra tokių gydytojų, kurie gydo dėlėms. O vokiečiai kartais netgi dėlės įvardina kaip vaistinį preparatą. O Lietuvoje pasirodo dėlės tokios retos, kad jas teko įrašyti netgi į raudonąją knygą. Ir va štai žiūrėkit, koks įdomumas. Jisai yra ir parazitas, bet jisai saugomas raudonoj knygoj. Taip? Taigi, visi dabar garsiai pakartokite. Ką darysite, kaip apsisaugosit nuo gyvūnų? Plausite prieš rankas. Rankas visą laiką prieš valgį, taip? Visas daržovės vaisius. Net jeigu jos iš jūsų sodo, taip pat nuplausite, taip? Saugosit maistą nuo dulkių, musių ir tarakonų, o su šuniukais elgsitės labai labai atsargiai. Tai yra, šuniukus vedžiosite tik aikštelėse, nevalgysite iš tų pačių indų. Kartais taip įsigudrina, nes maitinsite savo augintinių žalia mėsa. Na, o jeigu jūs būsit gamtoje, tai jokių būdų negersite vandens netgi iš šaltinio. Nes pasirodo, netgi šaltinio vanduo, jeigu jis yra atviras, gali būti ne visiškai švarus. Lietus gali būti nuplovęs kokiu nors kiaušinėliu. Taigi, ačiū už dėmesį, o dabar kaip ir žadėjau, kas dar tyrinėt norės. Tenais galės pasižiūrėti kirmelyčių. Bet ten reikia įlūtę išsirikiuoti.